Labą dieną, Delfi televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite naują laidą Marketingas 360, kurioje, kaip galima suprasti iš pavadinimo, kalbėsime apie marketingą, komunikaciją, reklamą, viską, apie ką taip pat rašome portale M360. Čia girdėsite tiek apie vietos naujienas, tiek apie užsienio tendencijas, tiek nagrinėsime įdomiausius pavyzdžius, keliausime į svečius pas agentūras, prekės ženklų atstovus ir jūsų lauks daug kitų įdomių dalykų. Mūsų laidą norėčiau pradėti nuo to, kas įvyko įdomaus pastarąją savaitę rinkodaros pasaulyje ir apie tai pasikalbėsime su inovacijų technologijų ekspertu Andriumi Milinavičiumi, Lietuvos marketingo asociacijos valdybos nariu ir taip pat Baltic Sandbox akceleratoriaus įkūrėju. Labas, Andriu. Labas, čia tu žinai, kaip būna atsidarai lygtinę ir prasivarai visas rašiu. Tai ką taip, čia minėti, tai va, labai smagu, labai smagu pas tave būti šiandieną. Labai smagu, kad atėjai ir mes na praeitą savaitę buvom susitikę renginyje, kuris tikrai buvo labai svarbus visai ir rinkodaros komunikacijos kūrybiškumo bendruomeniai. Tai buvo konferencija ADC Lietuva, meno kūrybos direktorių klubas, taip reikėtų iššifruoti šitą trumpinį, kurie antrą kartą surengė kūrybiškumo apdovanojimus. Ir na, norėčiau apie tai ir pasikalbėti, nes na, daug metų šita industrija turėjo svarbiausius adrenalino apdovanojimus, paskui dėl įvairių priežasčių, kurioms čia aptartina per mažai tiesiog laiko, na, jų nevyko kurį laiką nieko. Ir dabar atsirado šie apdovanojimai. Tad kaip pats matai, ar tai jau yra ta alternatyva tie apdovanojimai, kuriais mes galėsime įvertinti visus svarbiausius rinkos metų nuopelnus? Na ir taip ir ne, žinai, aš tai sakyčiau, būkime sąžiningi, nereikia čia nieko lyginti, niekas ten, žinai, nieko nebando užimti, tačiau faktas yra vienas ir labai akivaizdus. Visa kūrybinė industrija, kuri yra labai glaudžiai susijusi tiek su reklama, tiek su marketingu, tiek su visais tais pardavimais, nu, reklama nėra šiaip su, dėl to, kad tai yra gražu, jinai iš tikrųjų visą laiką siekia tikslo. Kūrybininkai yra žmonės, kurie mėgsta varžytis, kūrybininkai yra žmonės, kurie mėgsta iššūkius ir jeigu mes turime daug iššūkių, jeigu mes padarome daugybę tikrai gražių kompanijų, kuriomis galime pasididžiuoti, tai turėti vietą, kurioje mes visi kartu galime pasilyginti ir pasikalbėti galų gale apie kūrybiškumą ir apie su to visus susijusius svarbius elementus, tendencijas. Aš manau, tai yra ne tai, kad sveikinio, tai yra būtina kiekvienos sveikos rinkos nu, tokia kaip ir dalis. Tokie festivaliai privalo vykti ir mes turime tikrai kuo didžiuotis. Antri metai kokybė auga, aš tikrai linkiu visiems organizatoriams ir kurie būtent įkūrė visą šitą reikalą, labai didelė sėkmės. Aš manau, kad tai yra labai reikalinga, ką jie daro. Šiuose apdovanojimuose daugiausia dėmesio susilaukė, daugiausia apdovanojimus gavo Aurimas Kadzevičius, jo darbas tokie iš bičių vaško natūraliai na, suvartojami puodeliai. Ar tau irgi šis labiausiai strigo, ar buvo kažkokių kitų, kurie paliko didesnį įspūdį? Nu, yra tokia kaip čia, labai geras posakis dėl skonio, nesiginčiama teisingai, bet akivaizdu, kad Aurimo laimėjęs darbas, jis labai puikiai atliepia tai, kas vyksta pasaulyje. Na, mes nesame užkampis, mes lietuviai labai mėgstame save šiek tiek paplakti, nemėgstame save šiek tiek pagirti, mes tikrai esame labai moderni visuomenė, mes tikrai esame visuomenė, kuri daugybę naujausių tendencijų labai tikrai smalsiai ir greitai adaptuojasi, tai matyti, kad Grand Prix keliauja ir, man atrodo, daugiaus apdovanojimų gavo, grandinų keliauja būtent Aurimo darbui, kuris maksimalia apimtim ir atitinka tai, kas galbūt galėtų būti mūsų šalyje pristatoma kaip puikus tvarumo pavyzdys. Tai kas yra tas tvarumo puikus pavyzdys, tai ne tik dalykas, kuris siekia uždirbti, bet ir kažką daro kitaip. Šiek tiek tvariau, šiek tiek ekologiškiau, na ir galų gale su tuo siunčia žinutę visuomeniai, kuri yra adekvati ir kuri tikrai supranta, kas vyksta mūsų pasaulyje. Ir kad panašu, kad jau daugiau įrodymų nebereikia, kad mes turėtume keisti savo vartojimo įpročius. Visa ši konferencija buvo skirta būtent šiam aspektui tvarumas, atsakingas verslas, atsakingas požiūris, atsakinga kūryba. Kaip tu pats, na, iš šiek tiek, na, ir rinkoje esantis, bet iš šio renginio kontekste šiek tiek iš šalies žiūrintis, matai, ar iš tikrųjų, na, jau galime kalbėti apie tą požiūrį į tvarų verslą, kad mums jo reikia, nes na, vis dar yra daug tokio cinizmo, kad na, čia tik gražus žodis. Jūratė, visuomet tokiose situacijose aš siūlyčiau pasižiūrėti į Maslow kreivę. Teisingai. Na, mes tikrai galime kalbėti apie, iš kur kyla problemos. Na, aš neminiu šito šalies, pavyzdžiui, tik dėl to, kad ten yra blogiausia. Nu, kokį Pakistaną pasirinkim ar Bangladešą. Ne? Kai tu nukeliauji šalį, kurioje žmonės negali patenkinti bazinių poreikių, kalbėti apie tvarumą yra šiek tiek švelniai tariant juokinga. Ja? Mūsų atveju,
mes, kaip ir sakau, apsidairykime aplink, mes tikrai turime viską, ko mums reikia, mums nebereikia išgyventi, jaudintis dėl išgyvenimo, mes tikrai šiandieną galime kalbėti apie šiek tiek svarbesnius ir globalesnius, sakykime, tendencijas. Ir aš sakyčiau, kad mes Lietuvoje tikrai pakilome Maslow kreivę į tą dalį, kurioje mes ne tik esame vartotojai, bet mes jau ir galime rinktis, kaip vartoti ir ką vartoti. Šioje vietoje mes be abejonės dar turime gausybę verslų, kurie ne tik tai, kad net nepradėjo svarstyti, jie galbūt net iki galo nesupranta. O kasgi guli po to sustainable ar tą sustainability to terminu, aš labai nemėgstu lietuviško vertinio, nes mano akimis jisai nieko nepasako, nes mes tokiu būdu tiesiog balansuojame tie saulės kolektoriais ir elektromobiliais. Teisingai, po tvarumų telpa beprotiškai daugybės svarbių elementų. Tai ne tik yra kaip, tai ką mes darome, kaip mes vartojame, nu čia yra tas triple P, kur yra people, profit, planet, ne, mes turime pažiūrėti kaip visuomenį, kaip mes kaip verslas, kuris kūrėme pridėtinę vertę ir kažką darome, kokią įtaką mes darome aplink mūsų gyvenantiems žmonėm, kaip mes įgaliname savo darbuotojus realizuoti, kaip tai jų šeimos vyksta, vienodi mokėjimai, kompensacija už padarytą darbą ir taip toliau. Ten mes per daug giliai galime iš tai įlysti, bet grįžtant galbūt prie mūsų verslų, mane džiugina, kad mes tikrai pradedame apie tai kalbėti, kad verslai tai daro ne dėl mados. Aš labai norėčiau tikėtis, kad yra ne dėl mados, nes yra daugybė ir visokių tyrimų ir įrodymų, kurie ir parodo, kad tvaresnė kompanija, tai yra didesnis darbuotojų pasitenkinimas, tai yra prasminga veikla ir tai žymiai stipriau grįžta mum naudą. Mes tikrai kai kuriuose vietose balansuojam ties greenwashingu, tai mūsų žiūrovom galbūt rekomenduočiau pasižiūrėti, pasigūglinti, kas yra greenwashingas. Tai tikrai, bet aš manau, kad greenwashingas yra galbūt pirminis tas vadinamas etapas. Nu ten mes pradedam, kai jau visi pradedam kalbėti apie tvarumą vardan kalbėjimo, galbūt tada pradėsime galvoti, gerai, o kas dar tenais yra? O ką mes iš tikrųjų galėtume panaudoti, įdant gauti tos mūsų siekiamos galbūt naudos ir pradėti šiek tiek veikti tvariau. Matau, kad šita tema tikrai degi ir dar bus progų kažkada jas Taip. Paliesti plačiau, bet judame toliau ir kas dar buvo pranešta na, pastarę savaitę, pasirodė Kantar tyrimų bendrovės tyrimas, kuris pasakė, na, kad ir vėl yra netiesa, kad televizorius mirė. Kaip pats, ar turi televizorių ir iš tų, kurie sako, aš televizorius nežiūriu? Aš televizorių tikrai turiu, bet aš esu pakankamai baltavarna mano, sakykime, artimoj arba netgi šiek tiek platesnioj aplinkoj. Aš tikrai kartais vakare įsijungiu televizorių, nu, sakykime, aš ten žiūriu kokią dokumentiką, publicistiką ir aš jį naudoju ir aš netgi turiu ir televiziją tokią per se, kur moku kiekvieną mėnesį už ją. Na, bet galbūt tai susijęs su mano ir profesiniu interesu. Aš noriu žinoti, kas vyksta mano šalyje, kas reklamuojasi, kokie vyksta projektai ir kokios galbūt vyksta tendencijos. Ir kaip manai, kaip toliau vystysis, nes irgi šiame tyrime irgi sakoma, vidutiniškai lietuvis žiūri 4 valandas per dieną televizorių, kas man tiesą pasakius sunku suprasti, bet na, taip vidurkis yra toks. Taip pat sako, kad yra daugiau, kas renkasi atidėto žiūrėjimo, na, taigi gali, na, turi galimybę prasukti tas reklamas, tas vėlgi keičia rinką. Daugiau planuoja įsigyti naujus televizorius, kurie vėlgi siūlis tas pačias galimybės, daugiau yra kiti ir Netflixai, ir HBO, ar dar kažkokie kiti variantai. Tad kokius tu pokyčius matai, na, kur eista televizija, na, jis sako, va čia karalienė, karalius, kaip jie pavadinsime, bet ji nebebus toks pat, kokia ji buvo. Aš tai sakyčiau, kad žinok, jeigu labai labai nuoširdžiai, mes absoliučiai niekaip nenustebino šitas tyrimas ir jo rezultatai, atsiprašau labai, tai buvo ganėtinai nuspėjama. Nuspėjama dėl matyt mažo nereikšmingo fakto, kai žmonės valgo egzotiškus gyvūnus ir uždaro visą planetą. Na, mes tiesiog kurį ilgą laiką sėdėjome namie. Ir nu kasgi yra tas daiktas, kuris gali padėti mums nukreipti mūsų dėmesį, šiek tiek leisti užsimiršti, priminti, kad galima svajoti, keliauti ir sakyti. Aišku, tai yra kažkokia dėžė, nu šiuo metu jau dabar tai jau paveikslas, ne, plonas, gražus paveikslas, labai ryškus, kuris tau leidžia tiesiog trumpam užsimiršti. Ir kad tas auga laikas, ar jisai mažėja, na, aš tai sakyčiau, tai tiesiog yra absoliutus bazinis dalykas, kas galėjo įvykti. Tai iš to vietoj mes nestebina. Man labai įdomu matyti, kad tikrai jau tyrimuose stipriai atsispindi, kaip tu ir minėjai, atidėtas, kas aš manau, kad na, šiais laikais na, mes jau galime sauliaisti patys nuspręs, ką mes norime žiūrėti, o ne keliauti per kanalus ir žiūrėti, kas šiuo metu vyksta. Viskas keičiasi, šitie dalykai keičiasi. Kaip ir tame pačiame tyrime yra labai pastebėta, kad lietuviai naudojasi vis daugiau ir kitokių, tų vadinamo, ne, streaming, kaip lietuviškai tai vadinasi.
transliacija turbūt galėtumėm sakyti, kad... Taip, nu ten tie, nu, Netflix su HBO, tai yra tas tiesiog turinys, kuris iš tikrųjų tam ir kūriamas, kad jisai būtų, nu, krūvom žiūrimas, vadinkime tai taip, paprastai išsnekiant, kai nori užmušti laiką arba tiesiog kažkur, sakau, pabėgti. Man smagu žiūrėti, kad tai vyksta, tikrai, tikrai labai norėčiau atkreipti dėmesį į to žaidimų plėtrą, tai yra tikrai labai didelė pasaulinė tendencija. Mes, marketingistai, vis dar labai stipriai mažai išnaudojame, kokias galimybės atveria žaidimų industrija. Manau, tai bus tikrai labai daug didelių pokyčių. O kalbant apskritai apie tą tokį kaip ir vartojimą tokio turinio, tai manau, kad pokyčiai vyksta. Galima daug kart sakyti, kad ta televizija yra jinai ir bus ir ne. Nu, panašu, kad tai, kad žmonės vis labiau nori rinktis patys, kad, ką žiūrėti, kada žiūrėti. Tai tokiu būdu šiaip žiūrint iš tradicinės komercinės televizijos šono, o tai kokia tada prasme turėti tinklelį. Nu, tiesiog sukurkime turinį, įdėkime jį ir leiskime žmonėm padaryti, nes televizorius susijungia su duomenų bazėm, viskas yra pasiekiama on demand, tai vadinama tada, kada aš noriu. Ir tiesiog šito vietoj, tai kas mes tokie tada nuspręsti. Ne, tiesiog kurkime turinį, kuris yra įdomus ir žmonės jo nori. Čia galbūt atskira tema, galėtume pakalbėti apie turinio kokybę ir kur irgi kalbama, tai kodėlgi žmonės, pavyzdžiui, atsisako tradicinės arba žiūri tą tradicinę. Bet vėlgi šito vietoj reikia žiūrėti į demografinius rodiklius, na, jeigu yra vilniečiai, kurie ten, na, yra vadinami tech savvy arba technologiškai išprusę labiau ir jiem yra paprasčiau gauti tą turinį, kurio nori, nes jie žino, kaip tai technologiškai padaryti ir yra tikrai didelė auditorijos dalis, kuri tiesiog naudojasi to, kas yra lengvai prieinama. Tai turi anteną, skaitmeninę, pas tave rodo kažką, nu, vat ir žiūrime tai, ką rodo, teisingai. Mūsų laikas visai baigėsi, labai labai trumpai paskutinė tema, kurią norėjau dar paliesti, irgi buvo kitas tyrimas Gemijos Baltic apie elektroninių parduotuvių irgi žinomumo pasikeitimus ir kas turbūt, na, irgi nėra didelė staigmena, kad pigu LT pirmoje vietoje ir didžiulį šuolį padaro Barbora. Tai ką mums tai rodo, ar bus dar kitokių naujų žaidėjų, kurie iššoks ir galbūt ir juos pasivys? Na, čia galbūt labai trumpai, tai yra keli galbūt esminiai dalykai. Pasaulyje, visame pasaulyje vyksta platformizacija, yra tokia terminologija, tai reiškia, kad didieji, jeigu seniau jie patys kažko prekiavo, dabar jau jie įsileidžia kitus prekybininkus. Ant šitos bangos pigų tikrai labai stipriai išvažiavo, mes negalime teikti, kad tik tais dėl karantino, iš tikrųjų ta linkme jie judėjo prieš tai ir tai yra tiesiog natūralus šiftas, aš manau, kad tai buvo labai stiprus akceleratorius arba katalizatorius, kuris jiems padėjo labai stipriai įsitvirtinti, nes tuo metu jie kažkurio būdu, kai tu bijai mirti, bijai išeiti, tau yra labai neapibrėžta, viskas baisu, tai yra tiesiog vieta, kur tu gali gauti viską, ko tau galbūt reikėtų. Barboras irgi, tas vadinamas augimas, jisai visiškai, nu tiesiog tuo metu jie turėjo paslaugą, kuri tenkino tų vartotojų poreikį. Aš labai tikrai pozityviai žiūriu tai, kaip jie sugebėjo suvaldyti tai, nes suvaldyti tokį augimą jam iš tikrųjų iki galo nepasiruošus yra beprotiškai sudėtinga, bet jie išplėtė ir miestus, ir taškus, ir jie tapo tokiu kaip ir bendriniu žodžiu. Jau buvo ką, Barbora, ką tu pasia užsakiniai. Šiandieną, na, tiesiog, jeigu ten kažkur esi užsikasęs ar važiuoji, atsidarai mobilų telefoną, užsakai, pas tave atvažiuoja viskas, na, nu, tiesiog sveiki atvykę į 21 amžių, mane tai labai džiugina. Kitų elektroninių parduotuvių tenais rokiruotės, viskas yra tikrai labai nuspėjama, aš tikrai norėčiau matyti ir naujasias, žinai, nes tam man vis tiek tokie labiau senbuviai, bet vėlgi, šitam visam kare, kaip ten bebūtų, ką mes čia bekalbėtume, laimės tie, už kurių stovi dideli pinigai. Jeigu yra dideli pinigai, mes galime užpirkti daug medijos ir tada mes tampame populiarus. Tai šitoje vietoje nustebimų nėra, trendas yra įdomus, žiūrėsime, kaip atrodys mūsų ruduo. Ačiū labai, Andriu, už įdomų pokalbį, o mes toliau keliaujame pažiūrėti, ką apie pasaulinės tendencijas papasakos Gediminas. Sveiki visi, žiūrintys pirmąją Marketingas 360 laidą. Aš esu Gediminas Galkauskas ir šiame laidos segmente aš su jumis dalinsiuosi atrinktomis įdomiausiomis tendencijomis iš rinkodaros, medijų, e-komercijos ir technologijų pasaulio. Aš pats esu praktikuojantis rinkodaros strategas ir tendencijų analitikas, tad žiūrėjimas, kas lypi už tiesiog naujienų, yra mano duona kasdieninė. Ir aš visą laiką stengiuosi analizuoti, žvelgti giliau, o dažnai ir paspekuliuoju, kas slepiasi už vienos ar kitos naujienos. Būtent apie tai rašau kiekvieną savaitę savo naujienlaiškyje mediax.lt, o nuo šiol ir Delfi Plus platformoje. Ir būtent apie tai jums kiekvieną savaitę pasakosiu šiame laidos segmente, kuriame atrinkau tris įdomiausias naujienas. Pradėkime. Štai jūs matote Dolce & Gabbana kolekciją. Jinai ypatinga tuo, kad yra ne tik tai fizinė, bet ir virtuali.
Taip, nuo šiol jūs galite įsigyti tik tai virtualią Dolce & Gabbana suknelę ir dėvėti ją tik tai skaitmeninėje erdvėje. Tai dalis projekto Collezione Genesis, pirmojo tokio Dolce & Gabbana istorijoje. Traškučiai leis, Rumunija sukūrė skaitmeninį koliažą sudarytą iš 3000 šypsenų ir pardavinės jį už kriptovaliutas. O visus pinigus surinktus, na, pardavus šį virtualų meno kūrinį, skirs labdaros projektams. Krepšininkas NBA mega žvaigždė Stevenas Curry savo oficialioje Twitter paskyroje vietoje nuotraukos naudoja originalų skaitmeninės beždžionės atvaizdą. Kasgi čia vyksta ir kas vienyje visas šias tris naujienas. Tai yra platesnės vienetinių žetonų tendencijos dalis. NFT arba angliškai non-fungible tokens arba lietuviškai vienetiniai žetonai tai yra tarsi autoriaus parašas po skaitmeninių kūrinių, garantuojantis to virtualaus ar skaitmeninio kūrinio autentiškumą. Ir tai yra įmanoma padaryti dėl blockchain technologijos. Ir tokius skaitmeninius kūrinius galima kurti ir prekiauti jais Ethereum tinkle. Štai dabar skaitmeniniai kūriniai išgyvena tikrą bumą. Didžiausioje skaitmeninių kūrinių prekyvietėje OpenSea per rugpjūčio mėnesį buvo suprekiauta tokiais virtualiais kūriniais už 2,5 milijardo eurų. Palyginimui, didžiausioje Baltijos šalių vertybinių popierių biržoje Nasdaq Baltic, kurioje prekiaujama svarbiausių Baltijos šalių įmonių akcijomis, vertybinių popierių buvo parduota ir nupirkta už beveik 100 milijonų eurų. Tai yra 2,5 kartų mažiau, negu visame pasaulyje žmonės mokėjo už skaitmeninį ir neapčiuopiamą meną. Kol kas vienetiniai žetonai populiariausi kaip kolekcinės kortelės arba meno kūriniai, tačiau mums vis daugiau leidžiant laiko internete bus tikrai svarbu pabrėžti savo skaitmeninio aš originalumą. Ir būtent todėl mes galime vis dažniau matyti profilio nuotraukose originalius skaitmeninius atvaizdus, nes tai parodys mūsų charakterį, ne? Arba mes gal dažniau pamatysime skaitmeninius profilius papuoštus originaliomis suknelėmis iš Dolce & Gabbana kolekcijos. Socialiniuose tinkluose su vienetiniais žetonais mes galime susidurti ir dar dažniau. Štai Facebook neseniai pristatė, kad jau šių metų pabaigoje paleis į gyvenimą kriptopiniginę, kurioje bus galima prekiauti ne tik kriptovaliutomis, bet ir greičiausiai NFT, vienetiniais žetonais. Vadinasi, tikrai dabar yra pats laikas jau galvoti, kaip atrodys mūsų skaitmeninis aš. Naujiena numeris 2. Kinija nejaukai susirūpino skaitmeninių technologijų įtaką visuomenį. Nemažai kalbėta yra apie tai, kad Kinija jau kišasi ir savo privačių įmonių valdymo reikalus, kad nori sureguliuoti vaikų laiką praleidžiamą internete iki 3 valandų per savaitę. Tačiau panašu, kad reguliacijų užtvankos vartai kaip reikiant pasikėlė ir dabar į vietą bus pastatyti visi. Garsenybės ir jų fanai taip pat. Kinijos skaitmeninės erdvės administracija nuo šiol siekia uždrausti, reitinguoti garsenybės pagal populiarumą, na, kad ir ką tai reikštų, ir lygiai taip pat nori reguliuoti garsenybių fanų klubų veiklą, na, nes šie turi per daug įtakos kinui, teatrui, muzikai ir televizijai. Konkrečiai yra minimas vienas pavyzdys – K-pop fanai. Čia yra tie, kurie palaiko Korėjos pop grupes. Kinija sako, kad tokie fanai per daug pamėgdžioja savo mylimas garsenybės ir dėl to reikia reguliuoti šitą industriją, kad to nebūtų per daug. Technologijų, kompanijų ir socialinių tinklų reguliacijos klausimai yra aktualūs visame pasaulyje šiuo metu. Ir Kinija rodo vieną iš būdų, kaip gali ši problema būti sprendžiama, o turint omenyje, kad idėjos būna užkrečiamos ir dažnai greitai plinta, tikėtina, kad šios praktikos perėmimo pavyzdžių pamatysime ir daugiau. Bet aš labai tikiuosi, kad vakarai būtent šiuo virusu ir neužsikrės. Jei jau prakalbome apie garsenybę, štai jums ir trečia naujiena. Pasaulinė tyrimų kompanija Kantar atliko 900 įtakingiausių rinkodaros profesionalų iš viso pasaulio apklausą ir klausė jų, o kurgi jie planuoja leisti pinigus ateinančiais 2022 metais. Štai kas paaiškėjo. Daugiausiai rinkodaros profesionalai planuoja auginti investicijas į internetinį video formatą.
Antroje vietoje yra turinio kūrimas su influenceriais, o trečioje vietoje reklama socialinių tinklų stories formate. Panašu, kad šios tendencijos labiausiai išloš YouTube'as, Instagram'as ir TikTok'as, nes šios platformos turi puikius video formatus, na ir yra labai mylimos influencerių. Konkrečiai kalbant apie šią trijulę, yra labai vienas įdomus faktas. TikTok'as Jungtinėse Amerikos valstijose ir Didžiojoje Britanijoje pagal vidutinį programėlėje praleidžiamą laiką aplenkė YouTube. Tiesa, kalba eina tik tai apie Android vartotojus, tačiau tai tik tai parodo, kiek laukia įtempta dvikova šiuo atveju arba trikovė tarp šių trijų didžiųjų platformų. Jei jau kalbame apie šią trijulę, įdomus faktas yra ir tai, kad TikTok'as Jungtinėse Amerikos valstijose ir Didžiojoje Britanijoje pagal vidutinį programėlėje praleidžiamą laiką aplenkė YouTube. Tiesa, tai įvyko tik tai Android platformoje. Ir be abejo, tiek YouTube'as, tiek Instagram'as turi gerokai daugiau vartotojų visame pasaulyje negu TikTok'as, bet šita viena tendencija rodo tik tai, kad įtempta kova tarp šių trijų platformų mūsų tik tai laukia. O žvelgiant į tyrimą plačiau, akivaizdu, kad reklama po truputį skaitmenizuojasi. Ir jeigu mažėja investicijos į radio reklamą, tai gerokai sparčiau auga investicijos į tinklalaidžių reklamą. Ir tuo pačiu, jeigu TV reklama ir auga, tai dar sparčiau auga TV reklama išmaniuosiuose televizoriuose, kur tą reklamą galima matuoti. Tai buvo trys pagrindinės naujienos šiandieną. Jei jūs norite su jomis susipažinti daugiau ir giliau, skaitykite mano tekstus kiekvieną savaitę Delfi Plus platformoje, arba jeigu jas norite gauti tiesiai į savo pašto dėžutę, užsisakykite adresu mediax.lt. Galite su manim bendrauti socialiniuose tinkluose Facebook, LinkedIn ar Twitter'yje. O aš jums sakau, ačiū, kad klausėte ir iki kitos savaitės. O šiandien mes kalbame apie prekės ženklą Gaidelis. Gaidelis turbūt daugam žinomas, įdomus prekės ženklas ir kalbinu šio ženklo vadovą, marketingo vadovą Justą. Sveikas, Justai. Sveikas, Giedriau. Tai kokio amžiaus yra šitas prekės ženklas Gaidelis? Jis vyresnis už mus abudu, ar už tave, ar už mane? Šiek tiek keliais metais vyresnis už mane ir už tave. Justai, mes kalbėjome, kad tikslas šioje laidoje atskleisti ir papasakoti, ką jūs nuveikėt su šituo prekės ženklu. Pradėkime nuo to, kokiagi buvo problema, verslo problema, vartojimo problema, įvaizdžio problema. Ką jūs sprendėte prieš pradėdami daryti kažką su šiuo prekės ženklu? Pamatai, kad privatus prekės ženklai šitoje kategorijoje auga kaip ant mielių, konkurentai atvykėliai iš Latvijos lipo ant galvos, kopijuotojų visokių yra Gaidelio, kurie irgi bando kažką tai įgnypti, tai tada jau žiūri atskirai tas problemas ir bandai tvarkyti su jom. Tiesiog galbūt esminis dalykas, kad dėmesys duodamas šiam prekės ženklui galiausiai duoda rezultatų, kaip aptarsim tikriausiai. Justai, o pati įmonė prieš tai turėjo kažkokį tyrimą ar tikėjo, kad ta pakuotė yra gera, bloga, ar tai buvo daugiau toks, na, jūsų vidinio žinojimo sprendimas? Buvo laikas perėti ant kitokios pakuotės, tiesiog jau laikai pasikeitė gerokai nuo tų senų laikų. Justai, šokim į marketinginį sprendimą. Kokius marketingo veiksmus jūs darėte, norėdami tą produktą, kaip sakoma, atšviežinti, suteikti jam naują įvaizdį? Tai buvo dizaino pakeitimas pagal visas šiuo metu esančias tendencijas, pasitelkus normalią agentūrą, kuri dirbo su pakuotėmis. Jūs samdėte tą agentūrą? Mes samdom tą agentūrą, dizaineriai visi pas mus išorėje dirbo, trečia šalis. Šiuo atveju buvo latviška agentūra, kuri, tiesą sakant, labai gerai, manau, pataikė tiek su prekės ženklo tas spalva, tokia šiek tiek ryškesnė, oranžinė, kurią apčiopė ir mes dabar jau naudojam kaip pagrindinė ir labai džiaugiamės. Prekybos vietos atrodo puikiai, tiek su pačiu logotipo iškelimu, atnaujinta, bet neprarasta tai, kas buvo turima iš seniau. Ir jūs tai iš karto užduodu klausimą, nes visą laiką šita dalis dizaino atnaujinimas kelia daugiausia klausimų įmonėse. Ypač jeigu samdai dizainerius, kurie tą pakuotę paruošė, viduje nėra dizainerio. Kai priemamas sprendimas, tavo balsas, generalinio direktoriaus, jūsų kažkokia sambūris tą dalyką sprendimą primat, kas nusprendžia, kad šitas dizainas yra būtent teisingas ir į tą reikia atnaujinti, o ne į kitą? Tokie sprendimai. Pakankamai didelis atnaujinimas ir esmingas pokytis, skaitau, tai be abejo, mes įtraukėm vadovybę į tokius pakeitimus. Dėl dviejų priežasčių, vienas, kad norisi gauti ir jų pritarimą. Iš tos pusės, šio konkrečio atveju žinojo žmogus viduje, kad viskas jau čia gerai,
tai ieškai to tokio ir patvirtinimo, bet ir nu, nori pasidžiaugti, kad gerai čia pavyko. Ir tokiu atveju tas sprendimas toks bendras būna. Gerai, dizainą patvirtinot. Koks buvo sekantis žingsnis? Supratom, kad reikia, čia ir buvo beje sekantis žingsnis, kad tos skonius reikia išvystyti. Tarp tų skonių turi būti visiškai naujų, galbūt netikėtų, kokių mes porą išsileidome. Ir tokių, kurie rinko jau yra įprasti. Nes prekybos taške, jeigu tu ateini, ten visko daug, nesvarbu, kad bus oranžinis ir labai aktyvus, jeigu bus tik tai keli produktėliai, paskesi, neras, nepirks galiausiai. Tai jūs tai, po to, kai sutvarkėt dizainą ir pasidarėt produktų krepšelį, ką darėte su reklama? Tada susidūrėm su tokiu, sakykime, sekančių rūpesčių, kad prekės ženklas didelis ir platus. Dilema buvo su kuriais komunikuoti toliau, kuriuose kam tą prekės ženklą toliau demonstruoti labiausiai. Pasirinkti tikslinį auditoriją. Pasirinkti tikslinį auditoriją. Ir šiuo konkrečiu atveju mes netgi nutarėm, kad nepasirinkam jos vienos kategoriškai, dirbam su keliom. Tai ir tam buvo skirtingos priemonės. Nemažai dėmesio skyrėm bendradarbiavimu su įvairiausiam kulinariniam. Maistas pagrindė ir dar keliom kitom, blogais visokiais kulinariniais. Namų šeimininkės buvo ta auditorija, kurią jūs sėjo. Taip, viena iš sakykim, auditorijų, kurią taikėme. Man įdomiausia ir kuri labiausiai kabino, tai buvo jaunimas. Gal du dalykus išskirčiau. Vienas ta reklaminė kampanija, kur įtariu, kad matyt pavyko su drabužių kolekcija. Tikrai taip. Labai diena. Ir antras, mūsų apskritai darbas socialinėse platformose labiausiai TikTok, nes ten tai vyksta dar atskiras iš savęs kažkoks tai stebuklas. Tai ir vėl skirtingi partneriai, ten tarkim, mes dirbam su Choco Agency, kurie rūpinasi social media mūsų. Tai TikTok'e ten unikalus dalykas tas, kad nu, mes tvirtinam tai, ką jie sugalvoja, bet iš tikrųjų tai nieks iki galo nesupranta, kas tenai veikia, kas neveikia. Tik po fakto sužinai. Netgi vienodi dalykai išleisti, vieną kartą suveikia, kitą kartą nesuveikia. O kas tavo manimu labiausiai geriausiai suveikia? Galiu pasakyti taip, kad viskas, kas maniau, kad suveiks, veikia mažiau, o tas, kas maniau, kad visiškai nesąmonė, suveikia. Tai reiškia, kad aš nevėlnabai ką turiu. Tai čia išvada, kad reikia pasitikėti agentūrą būtent. Ir tiesiog... Ir net nepasakyčiau, kad agentūra taip, jie jau arčiau, kaip sakant, bet dar labiau tais kūrėjais. Tarkim, mes ten bendradarbiavom su keliais tokiais kūrėjais TikTok'o platformoje, tai jie geriausiai žino. Jie irgi įtariu, kad iki galo nežino, bet bent jau jie žino, ką, kiek reikia pabandyti, kad kažkas tai iš to gautųsi. Bet jeigu užkrausiant viršaus atvirtinimosi procesą visą, tai ten nieko to nepavyks. Tai mes iš savo pusės sužiūrim, kad būtų teisingas produktas, ten klaidinimo reklamai nebūtų ir paleidžiam tą laivą plaukti. Ir šiaip plaukia labai gerai. Jūs tai apie drabužius minėjai. Taip, o drabužiai... Tai porą žodžių dar apie tai. Nu, šita buvo galbūt metų mums patiems spūdingiausia kampanija, turint omeny, kad jinai apskritai atkelta iš praeitų metų. Mes per karantiną pirmąjį net nepaleidom, nes taip branginom, norėjom išleisti, kai jau bus kuo daugiau šansų tai kampanijai. Tai pasiruošėm viską puikiai, kaip geriausiai, kaip galime ir ką rodo ir galų gale netgi toks paprastas drabužių kolekcijos, drabužių pardavimo rodiklis. Pardavėm praktiškai viską. Kaip jūs pardavėt? Pardavinėjo pati įmonė? Per ką jūs pardavinėjot? Mums labai padėjo laba diena drabužių kūrėjai, kurie sugalvojo tą kolekciją bendradarbiaudami su mūsų reklamos agentūra, o po to galiausiai mums padėjo jie ir prekiauti. Tai, nu, nes jie moka, tai jie tuo užsiema. Pagrindė internetu viskas vyko, bet visa ta platforma pardavimo mes pasinaudojom iš jų. Man aktualu buvo prekės ženklą gaidelį padaryti, kad jis būtų gyvas, šiuolaikiškas, kiek įmanoma. Kad atsigauto. Ne? Matau, kad tas vat, kūrybiškumas šioje kompanijoje, reiškia, neinvestavimas galbūt į grinai į mediją pinigus, bet į tą drabužių kolekciją, ką po to parduoti ir netgi pinigai grįžta pasirodo. Gal. Toksai modelis drįšiu tai, kad nieko nenusileido ir netgi buvo geresnis pinigų biudžeto prasme, negu standartinis reklamo nupirkau, dėjau teliką, laikiau ten visą vasarą. Metodas. Jūs tai, jeigu kalbėtumėm apie rezultatus, tai ką galima pamatuoti, apčiuopti, vertinti, kaip jūs vertinat ir koks tas rezultatas tiek vartotojų akim, tiek įmonės vartim? Rezultatai rodo, kad per metus pakilo pardavimai virš 50%, kas yra daug, bet grįžtančiam, sakykim, taip atsigaunančiam gaideliui. Dabar jau antri metai eina ir matau, kad tie pardavimai tikrai tvarūs, nieks ten nesusitraukė ir net krito, kaip buvo, tiesiog jie po truputį toliau auga, tai po truputį toliau mes ir dirbsim su to prekės ženklu. Ką mano pirkėjas, gaidelio valgytojas? Kaip jau sakiau, pakuotės visus pakeitimus užskaitė, vizualinį tas atnaujinimas, jiem patiko žmonėm, reiškia, tiko gaideliui teisingas sprendimas, aš taip darau išvadą.
Čia buvo sprendimo kodas ir prekės ženklas gaidelis. Taigi toks marketingo sprendimas, tokie patarimai. Na, o mes, mėly žiūrovai, susitiksime po savaitės ir kalbėsime apie kitus įdomius marketingo sprendimus, kuriuos pristatys marketingo profai iš Lietuvos. We'll be right back.